Laidoje pasaulis pagal moteris. Kaip gyvena lietuviai karantino metu Čikagoje ir Londone? Dviejose krautuvėse buvo parašyta, kad jau nebėra tualetinio popieriaus, tai šitus dalykus ir čia išperka. Kokios nuotaikos Londone? Kiek bendrauju, atrodo, kad Lietuva išsigandusi yra labiau. O floristinėme deserte kaukė, slepianti mūsų šypsenas, bet žydinti gėlėmis. Sekmadienį, 10 ryto, per TV3.